2018 metų gegužės 20 dieną yra išrinktas Šiaulių universiteto garbės daktaru. Prašyčiau magnificenciją Šiaulių universiteto rektorių įteikti Šiaulių universiteto garbės daktaro rektorių. Tada mes suprasime ir su džiaugsmu priimsime Kristaus mokslą. Įsileisime jo mintis, patarimus, nurodymus į savo širdis, studijų auditorijas, į klases. Kada mes suprasime Kristaus žodžius, nuo manęs atsiskyrę, jūs nieko negalite nuveikti. Mokėsime perteikti akademinės žinias, įvairius sugebėjimus. Tačiau, kol Dievo karalystės kūrimas žemėje neužima pirmos vietos, liksime tik tuščiomis rankomis. Garbės daktarais gali tapti tik tai Šiaulių universitetui labai nusipelnę žmonės. Ir iš tikrųjų, mums labai džiugu, kad jo ekscelencija Šiaulių vyskupas Eugenijus Bartulis na, iš tikrųjų, jau daug metų artimai bendrauja su universitetu, jis yra buvęs universiteto tarybos narys, kaip prisimenam, visada dalyvauja renginiuose, rugsėjo pirmosios proga ir panašiai. Na ir aš manau, kad tikrai buvo labai tinkama kandidatūra būti inauguruotam Šiaulių universiteto garbės daktarui. Vyskupas turi būti tvirtas ir ištingas, teisingas ir ramus. Jis privalo išmintingai vertinti žmonės, gyvenimo tikrovę ir įvykius. Netikėtas įvertinimas ir aš džiaugiuosi, kad visa tai įvyko Šiaulių universitete. Manau, kad tai yra visos vyskupijos įvertinimas, tai yra mūsų darbų įvertinimas, nes iš tiesų mes visi tik tai galim kartu skleisti šitą gražią Evangelijos džiaugsmo naujieną visam Šiaulių kraštui, visai Lietuvai ir džiaugtis kartu, kad mes esame bendrystė su universitetu, kuriame ir kapeliono institucija yra, ir mūsų šaunus studentai visuomet stengiasi pažinti labiau tą, kuris yra amžinoji meilė, tiesa, kelias ir gyvenimas.